norėčiau pasakyti, kad Europos parlamentas yra priemonė padedanti įgyvendinti jūsų nustatytą biudžetą. Jūs galite pasinaudoti tam tikrą sumą, kuri yra skirta krizės metu. Ir pieno sektoriui taip pat yra skirtos lėšos. Tačiau žinom, kad pasinaudojotomis lėšomis išgyventume vos porą mėnesių. Tad turim imtis kažkokių priemonių, teikti kažkokį paramą, kad išgyventume ne tik 2 mėnesius, bet iki trečio kitų metų ketvirčio. Ponas Ropė. Pirmininkė, gerbiamas komisarė, tikrai noriu padėkoti nuo Lietuvos ūkininkų, tuo pačiu ir nuo Baltijos šalių ūkininkų, kad pakankamai operatyviai išnagrinėję priėmė sprendimą kompensuoti bent dalį praradimų dėl Rusijos embargo. Ir gal, aišku, ta suma jinai nėra pakankama, bet svarbiausia, kad tai buvo politinis sprendimas, kad nebuvo paliktos daugiausiai nukentėję šalės ir daugiausiai nukentėję sritis. Tai labai svarbi solidarumo priemonė ir suteikia žmonėms, žinoma, viltį toliau dirbti. Bet, žinoma, ateičiai to nepakanka ir buvo sakyta, kad surasta pinigai apie 200 milijonų eurų naujų rinkų paieškom. Labai svarbu jas kuo greičiau užsukti tas naujas rinkas, kitaip, žinoma, matyti Baltijos šalim ir kitom šalim turbūt reikės paramos ir kitais metais. Ačiū.